It's just fun. O ką ten žmogus yra? Šitam, kuriai mašitoj? O tai kodėl gesintuvas? Jisai viduje, ne? Ne, ištraukiu, va, bum. Kur guli? Va, čia, ant kelių. Guli. Guli žmogus. Tai ką čia? Turėti neįmanoma. O tenai yra žmonių? Variklis išliekia, žiūrėk. Kalmodami, kad to galėtų, žinoma, nežinau. Išliekęs variklis. Gal jisai gyvas dar? Ne, bet aš žiūrėjau, kur ten eina prieiti. Jisai buvo galva ugnyblė. Galva ugny? O kas ištraukė? Aš ištraukė. Tu ištraukė? Oik tu savo. O tu ištraukiai nebijodamas ugnies, ne? Apdegiai pats? Ne, apdegiai, mint. Dar nedegiai taip. Dar taip nedegiai? Jo, pulso nebuvo. O kas čia kaltas, kaip čia buvo? Nemačiau nieko atvažiavau, aš nuo išomės pusės atbėgau.